Ar prisimenat, kaip su savo tėvais kalbėjot apie seksą? Kaip nagrinėjot lytiškai plintančias ligas, kaip domėjotės įvairiais kontracepcijos būdais? O gal tas pamokas prisimenat mokykloje, kur daug labai informacijos apie tai gaudavot ir galėjot klausti, kas tik buvo svarbu ir įdomu apie lytinį gyvenimą? Neprisimenat? Aš irgi neprisimenu. Aš ir šiandien matau mamas, kurios lytinius santykius vadina tai, o savo vaikus moko apie putytes ir peliukus. Lietuva niekada neturėjo kokybiško lytiškumo ugdymo. Visi mes užaugom informacijos vakuume. Koks to rezultatas? Pornografijos didelis paplitimas, pedofilija, gimdančios paauglės, masiškai paplitęs seksualinis smurtas. Nuo šių metų prasideda gyvenimo įgūdžių pamokos mokyklose. Tačiau teisė į švietimą neįvyko be kovų. Prisimenu, kaip pernai pasižiūrėjau į programas ir jų turinį. Viena iš tų programų turėjo būti vyresnėms klasėms apie sveikatą. Turėjo apimti ir reprodukcinę sveikatą. Na ir ką aš ten matau? Matau, kad kontracepcija aprašoma neigiamai, kad pasakojama apie kūdikio laukimą. Kitaip tariant, ir vėl nėra nieko aktualaus pagal amžių gimnazistams. Tuomet atsiverčiu pasižiūrėti į programos rengėjus ir ką aš ten matau? Teologus. Ne sveikatos specialistus, o teologus. Kartu su Švietimo ir mokslo ministerija pasiuntėme šią programos dalį į šiukšlių dėžę ir ji yra rengiama iš naujo. Asmeniškai noriu užtikrinti, kad gyvenimo įgūdžių pamokos jau bus ta erdvė, kur mokiniai galės klausti ir gauti jiems rūpimus atsakymus. Kad tai bus atsakymai, kurie bus grįsti mokslu ir kad mokslo mūsų švietimo įstaigose bus daugiau.